Atsimenu, esu diskutavęs su keliais žmonėmis ir diskusija buvo apie keliavimo dviračių ir kokios yra kainos keliavimo dviračių, kas atsieina ir panašiai. Atsimenu, aš net buvau vieną vlogą padaręs. Gal jūs atsimenat, kad aš buvau tokio kaip užginčęs faktą, kad visgi mašina yra pigiau keliauti negu dviračiu. Aišku, ten kilo diskusijos, pilnai suprantu. Aišku, turbūt reikia įvertinti faktorių, kaip keliaujate, ką jums reikia imti, ko nereikia imti pagal savo gyvenimo būdą ir panašiai. Aš kadangi labai daug kiemų, ta prasme, nu, sąlyginai daug, tai va dabar rašausi visus dalykus, ko man reikėtų Misūrio kelionėje, kad būtų aiškesnis tas dėliojimasis pačio biudžeto. Na ir šiaip aš turiu tokį pomėgį, kad prieš kiekvieną kelionę aš susirašau ar tai Word'e, ar tai ant popieriaus, ko man reikės kelionės metu ir tai yra nuo pačių stambiausių dalykų iki pačių smulkiausių. Tai tarkim, nuo palapinės iki degtukų dėžutės, iki pastos, iki šepetėlio, iki nagų replyčių. Viską susirašau smulkiai, detaliai, susirašau ką turiu, ko neturiu, to ko neturiu, kiek tai kainuos ir tada jau braukausi žalią, raudoną, kas žalią jau vadinasi turiu sąraše, aš tą daiktą pasidedu kažkur ant stalo. Na ir pas mane tai va vyksta tas daiktų sąrašas, tai žmonės kurie sako, nes buvo man irgi labai tokie užginčiai žmonės, ta prasme, jie buvo taip nustebę, kad kaip čia taip brangu keliauti, ar tai dviračiu, ar tai baidarė. Tai, nu, pavyzdžiui, aš prirašiau A3 lapo pilno daiktų, ta prasme, čia yra visi daiktai, ko man reikėtų, kaip plius minus Misūrio kelionėje. Tai sakau, čia yra, nu, ta prasme, aš išskaidžiau dalimis. Čia jūs tikrai dabar nematysit. Man patinka, ta prasme, aš turiu silpnybę rašyti viską ant popieriaus. Gal dėl to, kad labiau atsimenu. Aš šiaip visą laiką žmonėms rekomenduoju, rašykitės ant popieriaus, rašykitės į knygutės. Aš turiu dvi knygutės. Ir tiesiog kartais mintis visą sulieju, skaičiukus, vlogų temos ir panašiai, nes kažkaip laivinį tą atmintį. Tai aš išskaidžiau savo būtent daiktus, kelionės daiktus į kelias grupės. Tai pirmas skiltelė eina apranga, nu visai tokia kaip ir nieko. Aišku, sakau, kadangi skaidau labai smulkias dalis, tai todėl tas sąrašas toksai yra visas pilnas. Tai apranga, turistinė įranga. Turistinė įranga tai skaitau tas, ką tu jau išlipęs į krantą arba baidarės atžvilgiu, arba šiaip sustojęs jau su dviračiu, poilsiauti, ką tu išsitrauki, ką tu naudoji va tuo metu. Tada elektronika, tada šiuo atžvilgiu baidarės įranga ir kiti dalykai, daiktai ir panašiai. Tai A3 lapas, ta prasme. Ir ta prasme, čia kai suskaičiuoji biudžetą, šitų visų daiktų, principe biudžetas yra apie 7000 eurų, plius minus, jo. Tai aš taip pat turiu savo santaupų dalį. Dalį jau susiradau rėmėjų, bet vis tiek dar trūksta lėšų, tai žmonės va kartais dar tai perveda į Swedbanką, tai perveda į PayPalą, kartais prisideda Patreonu. Tai labai ačiū jums, kurie prisideda, kurie dar nori gal prisidėti, tai aš visą laiką po kiekvieno video prirašau nuorodas, kaip tai galima padaryti. Tai principe, žinoma, aš iš šitų daiktų jau pakankamai nemažą dalį turiu ir jau iš senesnių kelionių. Tai kai ką ir turiu, kai ką reikia atsinaujinti, o kai ko visiškai neturiu. Tai pavyzdžiui, mes kai šnekėjom su rėmėjais dėl palapinės, kad gali būti tokių regionų, kur bus žiauriai karšta miegoti naktį, tai gal vietoj tos mano husky palapinės, kurią aš turiu raudoną, statyti kažkokią lengvą tinklinę palapinę, kurioje, nu, kaip ir nėra jokio uždengimo, tiesiog tinkliukas nuo uodų.
Tai va tokie va atvejai, tokie visokie niansai, kad žinoma taip pat kainuoja, taip pat svoris, taip pat bagažas, bet aš manau visai pakankamai pasiteisintų. Tai kai tu pažiūri va tokį sąrašiuką, tai tu negali žmogus sakyti, kad keliavimas dviračiu ar baidarių yra pigus dalykas. Na, sąlyginai taip, nes dažniausiai žmonės tą daro trumpą laiko tarpą. Žmonės retai kada leidžiasi į savaitės ar mėnesio laiko kelionę dviračiu. Dažniausiai tai būna savaitgalis arba viena diena. Tai automatiškai, kad tau vienai nakčiai tikrai reikės mažiau lėšų ir daiktų ir panašiai, negu lyginant kokį mėnesį arba pusę metų. Ir aš jau buvau prieš gal savaitę laiko susiskambinęs su Velofanu per Instagramą. Tai kas dar neseka jo ir nežino, kas yra Velofanas, tai Imantas iš Šiaulių, vaikinukas, kuris keliauja šiuo metu dviračiu aplink pasaulį. Ir aš su juo susiskambinau, šiaip pašnekėjom kokią gerą valandą. Jis dabar yra Pietų Korėjoje ir sakau, kiek dabar esi išleidęs pinigų per kelionę, tai sako, nu jisai dabar jau kadangi keliauja beveik daugiau, nu apie 3 mėnesiai daugiau negu ašiau, nes mes išvažiavom birželio pirmą dieną, tokią pačią datą mes palikom Lietuvą, tai tik aš į šiaurę, jisai pietus, nu žodžiu, va tai va mūsų keliai prasiskyrė. Tai jisai dabar yra išleidęs, sakė, virš 5000 eurų. Nu, tai jau čia yra per 9 mėnesius. Aš per 90 mėnesių, aš per 6,5 mėnesių išleidau 7000 eurų. Na, bet aš pirkau naują kompiuterį, tai kas iš karto 1000. Tai principė vis tiek tas keliamas dviračio, tai taip skaitykime, kad va taip, aišku, žinau, dar kokias šalis, bet kažkas su nenumatytom išlaidom, maistu ir panašiai, kažkas netoli 1000 mėnesiui. Aišku, galima ir su 600, ir su 5, ir su 4. Viskas adekvačiai atitinka kokia šalis, kiek maistas, kiek tu lankysi lankytinų vietų, ar tai muziejai, ar tu juos lankysi, ar praskipinsi. Na, tai čia labai daug niuansų. Tai va, kai žmonės sako, kad va taip pigu keliauti, nu tai blemačkai. Nu, nelabai. Ta prasme, taip, jeigu imam laiko tarpą, jeigu tu keliautum dviračiu pusę metų ir pusę metų Turkijoje gulėtum paplūdimį, tai žinoma, kad dviratis yra pigus reikalas, lygdant su Turkijos pusę metų gulėjimu ant paplūdimį. Bet šiaip, kaip įsivertinti tą sumą, tai sakyčiau, 5-7 tūkstančių eurų vis tiek yra nemažos išlaidos, kai tu skiri tik tais keliavimu. Bet iš kitos pusės man tai yra pats svarbiausias prioritetas gyvenime šiuo metu, šiame gyvenimo laikotarpiu, tai man tikrai negaila kiekvieno cento skirti ir tai elektronikai, rūbams ir panašiai. Tai dažnai iš jūsų klausia, ką aš visgi jėmu į tas kelionės, tai kas sekė Skandinavijos kelionė, tai plius minus jau tikrai žinot, bet tarkim kažkas tokio kaip išskirtinio, nu tai žinoma, jau baidarė, pats kaip daiktas išskirtinis, bet taip pat šitą suderinus su remėjais, tai baidarė pavyks gauti, du irklai, tai irgi tokie du, nes jeigu vienas lūštų, tada dar turėtų mantrą. Ratukai, baidarės ratukai, nepigus dalykas, bet čia yra toksai gan svarbus niuansas keliaujant su baidarė ir turint omeny, kad toj upėje bus kažkokių kliučių. Tai yra tokie primontuojami ratukai, tai kaip tu, pavyzdžiui, priplauki kažkokią kliūtį, išsitrauki baidarę į krantą ir tuos ratukus prisimontuoji vienam gale baidarės, jie yra nuimami ir tu tada kaip su karučiu pravažiuoji, prasme, taip prasitrauki tą ir tau nereikia vilkti tos baidarės visų pirma, visų antrą tu gali su visais daiktais vilkti tą baidarį, nes kai yra antrą tukų iš karto svorio centras pasiskirsto ir yra pakankamai tikrai lengviau negu traukti su visais daiktais. Trečia yra greitis, tu žymiai greičiau viską tą gali pasidaryti. Na ir ko aš, pavyzdžiui, neturėjau Skandinavijos kelionį ir ką planuoju čia nais turėti, tai principė visa virtuvėlė, tai čia tikrai netrumpas sąrašas mano turistinės įrangos sąraše, kas liečia, ta prasme, ir podukai, ir keptuvės, ir puodeliai, ir degikliai, ir įrankiai, ir panašiai, taip pat kirvukas, pjukleliai, nu, visas toksai surviving rinkinukas, ko principė aš neturėjau ant dviračio,
Tai va, baidarė šitas dalykas kaip ir būtinas. Kas liečia aprangą, tai principė viskas tas pats, nes labai daug žmonės klausia ir daug kas kažkaip nustemba, žinoma, aš pilnai suprantu, kad nustemba, kad su tais rūbais, su kuriais aš išvažiavau birželio 1-ąją, aš su tais pačiais rūbais grįžau gruodžio 17. Tai žinoma, aš išvažiavau tik su maikė šortukais, aš turėjau bagažę termo rūbus, striukę, dvi kelnes, tai va tas termo kelnes, maikė ir tos papildomus rūbus, užsidėjęs aš dar keliavau iki gruodžio 17 dienos. Tai principai aš adaptavausi prie kiekvienos temperatūros ir man tas leidavo su tiek minimaliai rūbų, žinau, kad jie svėrė 2,5 kg. Va tokie maišiukai tilpo, visi mano rūbai apskritai. Na, žinoma, jie kokybiški, susikiša gerai, ta prasme, ir mažai užima vietos. Tai iš rūbų, kas atžvilgio liečia, tai principė viskas tas pats, labai visko minimaliai, nes visą laiką žmonėms sakau, turėkite kokybiškus rūbus, bet jų mažą kiekį, nes kelionėse nereikia daug rūbų, ta prasme, vieną, du, komplektą, viskas. Elektronikos skyrius, tai mato toksai, vos telpa jo objektyvą, tai toksai, daug čianais visko, sakau, įsirašiau smulkiai, baterijos, laidai, pavyzdžiui, Type-C laidas, 2 vienetai, micro-USB laidos, 3 vienetai, nes jo daugiau naudoju, ar tai kamerą kraut, ar tai bateriją kraut, ar dar kažką kraut, powerbanką, Type-C pas mane labiau einamesnis, iškart 3 laidai, jeigu sugestų ir panašiai. Tada iPhone 2 laidai, 2 telefonai, nu maniškis ir atsarginis, kompiuteris, žinoma, visi DC adapteriai ir panašiai. Nu, žodžiu, įsirašiau tikrai smulkiai, nes, nu, atrodo, va, tarkim, šepetukas, ten laidas, panašiai, atrodo tokie nereikšmingi dalykai, bet aš manau, geriau juos visus turėti ant stalo, susirašius, ir tu tada viską į lagaminą susimeti. Žinoma, yra kai kurių daiktų, kurios turbūt reikės įsigyti Amerikoje, nes vien dėl svorio ar šiaip, ta prasme, gal net neapsimoka vežtis čianais, bet ir net tokius daiktus aš susirašau, ta prasme, vien dėl to, kad turėt sąrašą ir po to ramia galva visus išbraukus iš listo raudonų, tu žinai, kad turi pilną komplektą ir su juo jau gali keliauti pusę metų. Tai aš negrupavau, kad man nepatinka grubuot, kad ten elektronika, laidai, kitas punktas ten kamera, ne, laidai, tai kokie, Type-C, micro-USB ir micro-SD ir panašiai, nu žodžiu, išsiskaidau laidų tipus, kiek kas ko, nes, nu taip, tu gali Amerikoje ar kitoj šaly nusipirkti juos, ten ieškot po parduotuvės, lakstyti, arba tu gali ramiai čianais va pasiimti stalčius ir panašiai. Tai aš kažkaip už tą, kad namuose didžiąją dalį susiruošt. Nes aš tą panašaus buvau pasidaręs va būtent ant šito. Tai čia gal labiau toksai bendras buvo listas. Ir tas listas yra tikrai labai detalus, bet dar be kainų. Ten susirašiau tik tais kiekius, tarkim, baterija 4X, vadinasi, 4 baterijų reikės šitai kamerai, 4 baterijų reikės GoPro kamerai, 3 baterijų reikės drono kamerai, dar gal mastau vieną papildomą bateriją laptopui užsakyti, kad jeigu nusprogtų tada, nes dažniausiai kažkaip baterijos tik nusprogsta, nes pačiam kompiuteriu nelabai kas galėtų atsitikti. Tai va tokius dalykus įsiskaidė ir tada all good. Bet mastau, dabar jau kovas yra, tai reikia kovo mėnesį susitvarkyti vizos reikalus. Tai esmė tokia, kad tu vis tiek pildai kaip ir prašymą ir gauni laiką, datą ir tada vyksti į Vilnių į ambasadą, į Amerikos ambasadą Vilniuje ir tada jau tu turi pokalbį. Čia kalba eina apie pusės metų vizą turistinę, nes kas iš jūsų gal ir esat keliavę, tai turbūt dažnas keliauja su ESTA vizą, kurią galima, kiek žinau, užpildyti internetu ir ten jie labai paprastai ir greitai gauni. Tai šitą vizą į pusį metų šitas variantas netinka. Tu turi parodyti, aš kiek girdėjau, tai tu, ta prasme, ateini į pokalbį, tu jiems įrodai, kodėl tu ten važiuoji, savo planą, įrodai visą tai, kad tu tikrai grįši į Lietuvą ir neliksi tenais nelegaliai dirbti. Tai toks yra pagrindinis principas jiems viską įrodyti.
Tai mano planas tai yra parodyti banko išrašus, kad turiu lėšų jau šitam projektui. Manau, parodysiu sutartį su rėmėjais, kad viskas oficialiai. Visą planą tą, kad gerinsiu Lietuvos rekordą, tai iš Lietuvos rekordų knygos bandysiu gal kažkokį gal išrašėlį. Nu, kad kuo daugiau dokumentacijos ir kuo daugiau viskas oficialumo. Nu, ir tokiu būdu aš manau įrodysiu, kad keliauju į Ameriką keliauti pusę metų, o ne dirbti. Tai šitas procesas yra gan lengvas, kiek girdėjau čianais Vilniuje ambasadoje, bet tenka nu kartais labiau paplušėti atskridus į Ameriką, nes tenais dar tave kalbina ta oro uosto policija, terminalė, paklausia kokiais tikslais, panašiai, ir turint omeny, kad aš keliausiu pusę metų, nu viza yra pusė metų, tai jiems gali kilti įtarimų. Tai va ten jiems dar labiau reikia viską labiau įrodyti, ir tai tikrai irgi negarantuoja, kad tave praleis, jeigu jiems kažkas nepatiks, ar atrodys įtartinas, ar, nu, žodžiu. Tikrai esu girdėjęs ir iš savo draugų rato, kurie, ta prasme, nuskrido ir po to juos deportavo atgal, nes, nu, kažkas nepatiko. Tai va, vizos reikalus noriu jau per kovo mėnesį kaip ir susimėtyt, apsimėtyt ir gal ir pavyks jau gauti vizą kovo mėnesį, nežinau, kiek ten tie laiko tarpas trunka užsiregistruotam pokalbiu ir panašiai. Nu, nemanau, kad turėtų būti labai ilgai, bet jau reikia tvarkytis tikrai. Tikėkimės viskas pavyks. Tai dar kartą ačiū jums, kad prisidedat. Labai malonu, tikrai labai pagelbėt, nes pavyzdžiui, va, laptopo powerbankas. Man reikia bent 2 vienetų. Tai jau $200. Va, tai va. Tai va, tokio va dalykai labai suryja ir atrodo, nu gerai, kas ta elektronika, bet tikrai nemažą dalį ir panašiai, tai labai dėkui, kurie prisideda, ačiū jums. Pats darbo iš kažkokio filmavimo vieno kito, papildomai užsidirbu iš YouTube'o, tai va, tos lėšos po truputį kaupiasi, bandau va investuoti viską tai, ko man reikia. Kaip sakau visą laiką, ką jūs duoda, tai viskas išeina į kelionės labui, į kontento labui, tai nėra kažkoks pinigų švaistimas, na, bet man tai atrodo. Gal kažkam tai yra švaistimas. Tai va, tai ačiū jums, ačiū, kad prenumeruojate ir kaip visą laiką iki rytojaus, nes šiandien labai užsivėlinau su vlogu, dabar yra po pirmos nakties, tai manau, laikas miegoti. Jums taip pat gero miego. Iki.